Sveiki, mėly draugai. Susitinkame šios savaitės Inforamos laidoje, kurios metu pagrinde apžvelgsime Lietuvos aktualijas, užsienio bus tik tai viena tema, nes įvyko tam tikrų įdomių tokių įvykių, kurie parodo vėlgi tam tikras tendencijas ir tikrai reikėtų jas apsvarstyti. Antradienį, sausio 14 dieną, Seimas priėmė veiksmų ir tolimesnės veiklos tęstinumo dokumentą. Tas dokumentas toks išsamus ir jisai nurodo, kaip Seimas tiek valdantieji, tiek ir esantis opozicijoje planuoja vystyti savo pagrindinę užsienio politiką. Čia būtent konkrečiai šnekame apie užsienio politiką. Na ir kaip matome, iš tikrųjų didelių kažkokių pokyčių nematyti. Žiūrėkime, ką jie įsipareigoja. Jie įsipareigoja remti ir toliau Ukrainą ir tam skirti 0,25% nuo BVP. 2023 metais buvo BVP apie netoli 80 milijardų, tai čia gautųsi kažkur apie 200 milijonų eurų kiekvienais metais. Čia yra nemažiau, bet aišku, gali ta suma būti ir viršinama. Reiškia, jie ir toliau kiš pinigus į tą Ukrainą, tai yra kiš į tą pelkę, iš kurios pinigai niekada nesugrįž. Be abejo, įsipareigoja skirti nemažiau kaip 3,5% nuo BVP vadinamai gynybai, bet mes matome ženklus iš Trumpo, kad gali ta suma kilti iki 4 ir 5%. Na, kaip pasakysiu, 5% nuo BVP tai būtų 20% šalies biudžeto. Tai yra, kas 5 šalies biudžetinis euras keliautų tai vadinamai gynybai, o daugiau negu pusė tų pinigų iškeliauja užsienio įsigijimus. Tai reiškia, pinigai bus iš Lietuvos ir toliau plauks. Be abejo, jie visą sako, kad Rusija yra esminė yra grėsmė. Be abejo, kad pagrindinė sąjungininkė yra JAV. Seimas sutarė, kad JAV yra svarbiausia Lietuvos strateginė partnerė ir sąjungininkė. Lietuva taip pat nori vystyti savo strateginę partnerystę su Lenkija ir kitom NATO šalimis. Nu, čia viskas kaip ir neutralu. Bet esminis dalykas tai, kad jie dar sutinka ir toliau tęsti politiką neigiamą Baltarusijos atžvilgių, remti vadinamąją Baltarusijos opoziciją, remti demokratinės jėgas, kaip jie vardina Sakartvele, iš tikrųjų Gruzijoje. Pagal visus tos jų pasakymus reiškia ta pati linija tęsis, kuri buvo prie Landsbergių. Tai ar Landsbergiai sėdės, ar Palutskininkai sėdės, didelio skirtumo esminių, bent jau užsienio politikoje nebus, nes tai yra esmė nustatyta iš tam tikrų Vašingtono ir kitų kabinetų, kad reikia būtent tokia linija eiti ir ta linija bus einama. Tol, kol Lietuva bus priklausoma šalis, priklausanti nuo tam tikrų struktūrų. Kaip matome, vyko balsavimas, bet balsavime įvyko tam tikrų netikėtumų. Praeitais, ankstesniais dar metais jie būdavo vienbalsiai nubalsuodavo, dabar užbalsavo už tą dokumentą 104 Seimo nariai, prieš buvo 2, anksčiau to nebuvo kelis kartus, kiek darė, ir susilaikė 10 parlamentarų. Tai yra, sakyčiau, ganėtinai ženklus pokytis. Kas buvo tie žmonės, kurie balsavo prieš? Vienas iš jų yra Valius Ąžuolas, kuris pasakė ganėtinai įdomią citatą. Tęsti Landsbergio užsienio politiką pražūtingą Lietuvai tikrai nereikia. Žinokite, kas dabar atsitiko. Tauta balsavo, kad ateitų kiti politikai, kurie vykdytų kitokią užsienio ir valstybės politiką, kuri nekenktų valstybei. Ką pamatėme po Sakartvelo rezoliucijos, Landsbergis parašė įkišo valdantiesiems, tie atnešė ir bandė apginti. Taip atrodė ta rezoliucija. Dabar atnešama, kad reikia tai tęsti. Tai Valius Ąžuolas balsavo prieš ir pakankamai aiškiai argumentavo ir aš tikrai manau, jis pakankamai solidžiai ir logiškai. Toliau antras žmogus, kuris mane irgi maloniai nustebino, kuris irgi balsavo prieš, yra Rimas Jonas Jankūnas. Čia sveikatos teisės instituto direktorius, kuris tada covidiniu laikotarpiu, sakyčiau, šiek tiek nuosaikiai, bet jis vis tiek priešinosi tai covidiniai beprotybei. Tai jis buvo antras žmogus, kuris balsavo prieš tą rezoliuciją, kuri yra iš tikrųjų visiškai Lietuvai žalinga. 2 žmonės, tai aišku, jie nieko daug nepakeis, bet tai jau yra tam tikras toks jau ženklas, kad atsiranda žmonių, kurie bando išeiti ir viešai bent jau pakovoti prieš šitą masinę beprotybę. Ir be abejo, jie turės atlaikyti nemažai spaudimo, todėl šiuo atveju reikia vėlgi palaikyti, nes šioje pozicijoje pakankamai gerai sustovėjo. Ir įdomus toks dalykas, kiek žmonių susilaikė. Pasirodo, žmonių yra tokių, kurie nei už, nei prieš. Bet tai irgi, sakyčiau, manau, kad daugiau yra nuosaikus prieš susilaikymas, nes jeigu tu palaikai tam tikras idėjas, tu eini už jas ir balsuoji. Jeigu nepalaikai, sakai prieš.
Bet jeigu tu kažkiek nelabai palaikai, bet truputėlį bijai būti prieš, tai tada tu susilaikai. Tai kiek tų susilaikiusių buvo? Susilaikiusių buvo 10. Tie 10 žmonių yra Petras Dargis, Dainius Gaižauskas, Ligita Girskienė, Eimantas Kirkutis, Jaroslav Narkevič, Aušrinė Norkienė, Česlav Olševski, Bronis Ropė, Rita Tamašūninė ir Ignas Vėgėlė. Tai dauguma jų yra vis tiek tie Žemaitaičio partijos narys, tas Dargis yra, toliau yra Žaliavalstiečių keli žmonės, iš Lenkų keli žmonės, ir Ignas Vėgėlė, aš nežinau, nei jis į valstietis, nei jis turbūt pats savo, jis yra irgi žmonės, kurie susilaikė, kurie, taip skeptiškiau vertino tą rezoliuciją. Ir nors ir bendra linija ir toliau tęsiasi ir šios ateinančius 4 metus ir toliau bus panašiai tokia užsienio politika kaip visada, bet vis dėlto šitas Seimas truputėlį mažose akcentuose turi tam tikrus savus niuansus, kurie gali šiek tiek sušvelninti bendrą situaciją. Aišku, aš suprantu, dauguma tų partijų lyderių, jie gal ir bandytų ir norėtų kažkaip kitaip žaisti, bet Lietuvoje yra tokia situacija, kad jeigu jie bent žingsniuką bandys iš šono padėti, prasidės vietiniai neramumai, prasidės užsienio spaudimas ir jie savotiškai yra įvaryti į kampą ir jie negali laviruoti, jie negali bandyti kažkokių kitokių santykių vystyti. Todėl ir toje rezoliucijoje aš viso neaptariau, tai yra ir apie Kiniją, ir apie Taivaną rašoma, ir apie daug visokiausių dalykų, tai yra ta pati praktiškai tęsiama politika, kuri buvo vykdoma Gabrieliaus Landsbergio asmenyje. Bet tai nėra vien tik Landsbergiai susiję ar susiję su kažkokia kita partija, tai yra nustatyta JAV politika, kurios turi laikytis jos vasalai. Kadangi mes esame jų vasalai, tai mes ir vykdome tą jų politiką. Ir nenustepčiau, kad šitą visą redakciją parašyta galbūt net ne visai Lietuvoje gali būti. Ir tai, kad atsiranda bent keli žmonės, kurie tam priešinasi, tai manau jau yra pakankamai geras dalykas. Mums reikia per 4 metus paruošti dar daugiau tokių žmonių, kurie galbūt netgi neprimtų tokių rezoliucijų, o primtų kažkokias nusaikesnės ir protingesnės. Tam mes turim beveik 4 metus pasiruošti. Išnaudokime šitą laikotarpį protingai ir vėl nesusimaukime eilinį kartą, kai ateis kokie rinkimai, vėl rinkdamiesi kažkokius, vilką ėriuko kailyje, kaip galima pasakyti. Tai va tokia bendra naujiena apie šitą rezoliuciją, ji yra svarbi, nes jinai rodo bendrą visą to naujo Seimo, bendrai inkorporė, tiek su opozicija, tiek su pozicija, jų bendrą kryptį ir kaip jie toliau elgsis. Reiškia, jie elgsis daugumaž taip, kaip ir elgėsi anksčiau buvusi valdančioji dauguma. Antra žinia bando Saulius Skvernelis kartu su liberalais išbraukti iš šventinių dienų sąrašo tarptautinę darbo dieną, kuri yra gegužės 1 dieną. Ne pirmą kartą jie bando išbraukti, ne pirmą kartą jie kėsinasi, sako, ji nebeaktuali, čia jinai su tarybiniu paveldu siejasi, nes gegužės 1 yra minima anksčiau, negu dar buvo įsikūrusi Tarybų sąjunga. Aišku, vietoj to bando įkišti sausio 13 kaip šventinę dieną, tai tokį padaryti rokiruotį, vietoj gegužės 1 įdėti sausio 13, vietoj darbo žmonių dienos įdėti dieną, kurios metu buvo įvykdyta tragedija, kada žmonės buvo įstumti kaip gyvi skydai, panaudojant dėl tam tikrų politinių tikslų. Šita tema, aišku, yra kriminalizuota, daug apie ją negalima pakalbėti, bet aš manau, su laiku anksčiau ir vėliau ta tema iškils. Ir džiugunos tiek, kad Paluckas kol kas jisai laikosi, vis tiek kažkiek skaitosi kairieji, kažkiek skaitosi socialdemokratai, ir jie negali leisti per savo valdymo laikotarpį, kada jie yra valdančioji dauguma, tiesiog gegužės 1 dieną visų dirbančių žmonių minėtiną dieną paimti tiesiog ir išmesti šventinų dienų sąrašo. Tai atrodytų per daug negražu ir ideologiškai, kaip tu pasiaiškinsi, nes be abejo ta pati jų partija yra priklauso bendriems europinės alijansams ir kaip tu paaiškinsi, kad jūs esate valdančioji dauguma ir atėjo kažkok pas jūs išbraukė gegužės 1 dieną išmestinų dienų sąrašo. Todėl tikėtina vis dėlto šį kartą dar, kol valdys socdemai, iki 2028 metų, gegužės 1 diena, vis dar liks nedarbo diena. Ir be to džiugu, iš tikrųjų, jau gegužės mėnuo, jau būna gražesni orai, net ir šiaip panaudoti savom reikmėm tą dieną, nebūtinai ten kažkokius mitingus darant, ir tai yra pakankamai gerai. Kiti sako, kad yra per daug tų minėtinų, švestinų ir nedarbo dienų, bet aš manau, kad iš tikrųjų jų gali būti ir dar daugiau. Šiaip dirbant našiai reikėtų trumpinti ir darbo laiką ir pačią dirbamų dienų skaičių mažinti.
galima tikrai efektyviai dirbant iš tikrųjų išnaudoti tą laiką prasmingiau. Nes dabar daug to žmonių, kurie ateina realiai į darbą, bet realiai dirba kokias 4-6 valandas, o sėdė 8 arba 10 valandų. Ir tiesiog yra švaistamas mūsų visų laikas. Negailėkime, kad žmonės turi papildomų šventinių dienų, kurias galės skirti tas dienas ar su šeima pabūti, ar išvykti, ar reikalus susitvarkyti, ar dar kažkaip pailsėti tiesiog. Bet aišku, liberastai ir visi kiti tai kovoja ideologinius karus ir be abejo nori įstumti bet mažiausią priminimą, kad vis dėlto dirbantys žmonės buvo organizuota jėga, stipri organizuota jėga ir jie sugebėdavo įsikovoti tam tikrų rezultatų savo gyvenimo, buities palengvinimu. Visą tą reikia istorijai ištrinti ir palikti tik tai jūsų formuotą pačių istoriją apie tragiškumą, apie rusofobiją, apie nuolat puolančius rusus, sovietus puolančius ir taip toliau. Tikėkime, šį kartą atsilaikysė, o mes, aišku, turime nuolat šviesti žmonės, kad gegužės 1 diena yra aktuali ir šiomis dienomis. Kita naujiena iš užsienio yra tokia, kad Ispanijos ministras pirmininkas Pedro Sančesas pirmadienį pasiūlė apmokestinti 100% tarifų būstus, kurias perka užsieniečiai iš ES nepriklausančių šalių. Ir kaip minimo statistika, vien 2023 metais žmonės, kurie yra ne ES piliečiai, Ispanija įsigijo net 27 000 namų ir būtų. Tai yra didelis ganėtinai kiekis. Ir tokį kiekį būtų įsigydami, jie tiesiog spekuliuoja. Todėl Ispanijoje, kaip ir daugumai likusioje Europai, stipriai pakilusios nuomos kainos. Nes nelikė laisvų būstų, jas nusipirkė užsieniečiai ir be abejo jos paleidžia kaip ant nuomos, kaip pasyvės, o ne tai pajamas. Tas pats beje galioja ir Lietuvoje. Atkreipkite dėmesį, kaip yra stipriai išaugusios nuomos kainos. Lietuvoje ta situacija dar tiek nėra aštri, todėl kad Lietuvoje daug žmonių turi savo nuosavą būstą, ačiū tarybiniam palikimui, kaip sakoma. Kitose šalyse būstą turinčių žmonių kiekis yra netoks ir didelis. Pavyzdžiui, Vokietijoje apie 45, kaip ir Austrijoje, kitose šalyse įvairiai. Buvusiose sovietinio bloko šalyse tai be abejo yra didesnis procentas to būsto priklausomumo, nes visai kitokia buvo politika. Brandesnio kapitalizmo šalyse ten yra daug mažesnis procentas, kad žmonės turi savo būstą. Ir yra įdomi tokia situacija. Dalis žmonių neturi būsto, o dalis žmonės turi po 3 būstus. Ir tie žmonės, kurie neturi būstos, jie visi kažkur turi gyventi, jie turi nuomotis. O kadangi yra trūkumas tų būstų, nes atvyksta ar imigrantai, ar dar kažkas, automatiškai gaunasi būsto kainų pakilimas. Ir tie žmonės yra uždaromi ratai. Negali sutaupyti pinigų ir įsigyti savo būstą, nes kad galėtų gyventi, turi mokėti nuolat didelę ir vis didėjančią nuomą. Pavyzdžiui, Ispanijoje man pasakojo Madride, paprastas vienas kambarys kainuoja nuo 700 iki 1000 eurų. Nuoma. Vieno kambario. Ten, aišku, provincija yra mažiau, ten 3, 4, 500 eurų už kambarį. Kaune irgi, žiūriu, beprotiškos tos kainos yra, todėl, kad yra ta rinka visiškai nežiūrima ir nereguliuojama ir gaunasi spekuliantai vyriausiai, kurie iškelia stipriai tas kainas. Lietuvoje aš bijau, kad su laiku irgi byrantams senesniems būstams irgi atsiras gali ta būstų problema, kada kažkas turės daug būstų, o kažkas nieko neturės ir irgi klimsi skolas, kad galėtų toliau pragyventi. Na ir paskutinė naujiena – drama. Kaip ir minėjau, Nemuno aušra bus įvairiausiai atakuojama, ir atakuojama ne tik iš išorės, per įvairius protestukus, per neleidimą jų žmonėms, jų partijos narėms tapti ministrams, bet ir iš vidaus. Ir iš vidaus jau pirmoji kregždė yra Agnė Širinskienė, kuri paliko Nemuno aušros frakciją Seime ir planuoja prisijungti prie Skvernelio vardan Lietuvos. Ilgai padirbo, kelis mėnesiukus tai padirbo ir jau kelia sparnelius kitur. Agnė Širinskienė labai įdomi tokia biografija turi. 2016 metais į Seimą pateko su žaliavalstiečiais, tada buvo ir Skvernelis kartu su jais. Kol jie ten buvo valdantieji, tol viskas buvo tvarkoje, kai nebetapo valdantieji, ta partija aišku pradėjo byrėti, Skvernelis sukūrė savo partiją. Širinskienė 21 metais irgi pasitraukė tiek iš partijos, tiek iš frakcijos ir 2021 metais prisijungė prie Lietuvos regionų partijos frakcijos. Ar į partiją jungėsi, aš nežinau, bet prie frakcijos jungėsi. Tada, kaip jinai minėjo, 2024 metais Skvernelis įsiūlė jungtis prie jų sąrašo, bet Agnė Širinskienė įvertino, kad turi daugiau galimybių su Žemaitaičio nauja politinė jėga.
Ta nauja politinė jėga vadinasi Nemuno aušra ir jinai kaip būtent tos partijos narė, kaip kandidatė ir pateko į Seimą. Tačiau kai pateko į Seimą, buvimas Žemaitaičio sąraše pasidarė nebe toks ir reikalingas, galbūt pasiūlo kažkur kažkokius geresnius postus ir jinai perbėgs pas Skvernelį. Įžūliausias toksai politinis toks bėgiojimas, politiniai pabėgėliai. Tai žmonės, kurie balsavo už ją, tikėdamėsi, kad ji bus Nemuno aušroje, lieka išdurti eilinį kartą. Bent jau pasivargytų metus kokius pabūtų. Net nesivargina. Tai parodo, kad iš tikrųjų tos visos Seime veikiančios partijėlės neturi jokių ideologinių principų. Visi tarpusavį tenais žiūri, o senėjasi, kur didesnės galimybės, ten ir bėga. Geresnės galimybės su Žemaitaičiu? Po metų gal jau geresnės galimybės su Karbauskiu. O gal dar po metų su kokia Čmilytė geresnės galimybės, o gal pažiūrėk ir konservatoriai, gal žiūrėk priims, jinai ten pasiskelbs, kad jinai visą laiką palaikė Vytauto Landsbergio politiką. Čia toks bėgiojimas, lakstymas, žaidimas, prekiavimas, toksai. Tų dalykų yra pilnas Lietuvos Respublikos Seimas. Normalūs idėjiniai žmonės ten kartais patenka, bet labai pavieniais atvejais ir tai jie turi daryti tam tikrus dėrybas, tam tikras savo sąžinę, kad galėtų išlikti apskritai partiniuose sąrašuose. Jeigu žmogus absoliučiai principingas, jis jokiam politinės partijos, nukopitas didesnės sisteminės partijas, niekada jis tenais netilps jokį sąrašą. Net jeigu jis galėtų būti kažkoks stiprus politikas, stiprus Seimo narys, ten reikalingi žmonės tokie būtent plūduriuojantis. Kas vyraujantis, tas tos plūduriuojančius susirenka. Tokies kaip prekės. Ir jie prekiauja savo balsais. Prekiauja savo to požiūriu nevatai. Ir nematomės jokio normalaus, principingo tokio politinio judėjimo. Toks turi atsirasti. Bet toksai atsiras tik tada vienintelių dalykų, kada patys žmonės norės tokį įkurti. Nelauks, kol kažkas paims ir įkurs tas politinės partijas, nelauks, kol atsiras kažkokie politiniai lyderiai, bet patys jie burtus į politinius judėjimus, patys jie keltų tos žmonės, kurie jų manimų yra galintis būti normaliais politikais, jos stumtų į priekį, jos palaikytų. Nes kitų atveju sėdėti ir laukti, kol kažkas savaime pasikeis, tai yra visiškai neproduktyvu. Ir dėl to tada niekas, jeigu sukiu laikant to pasyvų požiūrį, mes ir toliau stebėsime, kad partijos tos pačios sėdi, priima tas pačias rezoliucijas, tie patys neužmušami politikai vis patenka į Seimą, jie keitalioja tas savo uždarasias akcinės bendrovės, tai Nemuno aušra, tai Vardan Lietuvos, tai Socialdemokratų partija, tai Lietuvos valstiečių žaliųjų partija. Tai yra būtent uždarasios akcinės bendrovės, kuriuose sėdi kažkoks ūkininkas, kuris reguliuoja savo tos Seimo narius, o jeigu tam Seimo nariui pasidaro nepatogus, pabėga pas kitą ūkininką, kuris vėl reguliuoja. Bet iš principo visi vykdo panašią, labai identišką politiką. Skirtumai gal yra vietiniam lygmenyje kažkiek, o užsienio politiko tai skirtumų praktiškai 99% nėra. Tokia lietuviška politinė realybė. Ir ji bus tol, kol žmonės nepasakys vieną dieną gana. Mes norime gyventi kitoje realybėje, mes norime turėti visiškai kitokią politiką, bet tam reikalingas masinis, kiek įmanoma, žmonių politinis pabudimas. Jie patys turi dalyvauti politikoje. Nebūtinai turi būti Seimo narių, bet tu gali būti aktyvistų. Ne stebėtojų, bet aktyvistų. Ir tik tada mes galėsime kažkokią pasiekti permainas. Tiek, draugai, norėjau apžvelgti šioje Inforamus laidoje. Ačiū, kad esate, ačiū, kad spaudėte patiktukus. Nuoširdžiai dėkoju savo ištikimiems Patreonams ir kitokiems rėmėjams ir susitiksime kitose vaizdo įrašuose. Iki, draugai!